Sveiki visi, šiandien atvykot pas mane į garažą ir turim kai ką naujo, turbūt tikrai naujo ir Lietuvoje, ir Europoje, ir visam pasaulyje. Tai reiškia, mes norim pristatyti savo naują projektą, kuris vadinasi M4 Competition. Daug metų galvojau apie naujo automobilio įsigijimą iš salono. Bet kadangi esu iš prigimties konstruktorius, niekada nenorėjau paimti tiesiog lengvą ranką nusipirkti. Tai šį kartą sumąsčiau, kad reikia susirinkti naują iš detalių. Užsisakėme visiškai naują kėbulą, kuris yra pagamintas pirmas pasaulyje pardavimui neseriniai gamybai ir mes jį nupirkome su visom apdailinėm detalėmis. Tai reiškia, lempomis, sparnais, slenkščiais, visom pagrindinėm detalėmis, iš kurių pradėsime kurti ir gaminti sportinį automobilį. Faktas tas, kad visos originalios detalės, kurias mes naudosime, jos bus tik tai kaip formos, nuo kurių pradėsime gaminius daryti. Tai reiškia, visos originalios detalės ateityje bus pakeistos, bet tikiuosi išlaikyti originalias linijas. Nenoriu plėstis labai didelius plačius sparnus, kaip yra pavyzdys vokiečių Red Bull Drift Brothers'o pagaminti du automobiliai. Man labiau patinka visos originalios, tvarkingos, gražios šito automobilio linijos. Kodėl pasirinkau M4? Nes M3 kupė nebėra. Nenorėčiau naudoti sporte keturdurio automobilio, man patinka dviejų durų automobilis. Kadangi trečia serija baigėsi ties 92 modeliu, tai nenorėjau gaminti beveik 10 metų senumo automobilį ir pristatinėti jį, tai manau, kad lengviau bus padaryti tai, ko dar nieks nėra padarę Lietuvoje. Šiam automobiliui naudosime mūsų kasdieninį S55 vienos turbinos variklį, kuris turės, manau, panašų galingumą kaip ir mano visi kiti automobiliai turintis. Tikiuosi, kad mes jį spėsim surinkti kitam sezonui. Pusę metų laukiau galimybės užsisakyti šitą kėbulą, nes, kaip žinome, jisai praeitais metais tik tai buvo gale metų pristatytas ir nebuvo nei detalių kataloge pardavinėjama, nei pačio kėbulo užsakinėti buvo įmanoma. Tai tik tai prieš 1,5 mėnesio sužinojau, kad jau jisai yra pardavime ir, kaip ir minėjau, esame pirmi užsakę šį kėbulą sportui, ar tai kažkokiam kitiem projektam. Ką mes modifikuosime, tai kaip ir bet kokiam kitam automobiliui sportiniui reikalinga nuskusti visas gumas, nupjausyti visus pagrindinius nereikalingus kronšteinus ir viską pirmiausia paruošti lankų dėjimui. Šis automobilis turės Lionė Motorsport lankus, jau yra užsakytas laikas, turime 1,5 mėnesio iki vietos, kuri jau yra užrezervuota prieš pusę metų, tai laukia viso kėbulo paruošimieji darbai, iki lankų turime dar daug ką paplušėti, pagalvoti ir sekantį kartą pamatysime šį automobilį, manau, stovinti jau ant ratų. Mano pirmiausia idėja ir yra šia, kad mes privalome pastatyti šį automobilį ant ratų tam, kad įsitikintume, kokia ratų bazė mums yra reikalinga ir kokią mes naudosime šiam automobilį. Tai yra, kad iš esmės tai yra F serijos automobilis šiek tiek patobulintas. Ir turime G seriją, kur BMW inžinieriai labai nedaug kom atsiliko nuo F serijos važiuoklės visų matmenų. Tai F serijos važiuoklės matmenis plus minus, kaip ir žinome, Norbertas naudoja jau drifte IRP gamybos važiuoklę, priekinę F serijos. Tai manau, kad mes nesunkiai pritaikysime su IRP inžinieriais priekinę važiuoklę, kuri yra naudojama, ir 92 trečiukį, ir F30 trečiukį, ir manau, kad lygiai taip pat ir G serijoje jinai nesudėtingai prisitaikys. Tai pagrindinis mūsų darbas yra pastatyti šį automobilį ant ratų ir tada jau žinosime kėbulo aukštį, bodykito plotį ir kaip jis atrodys ant žemės. Šis automobilis, kaip ir minėjau, turės lietuvių gamybos bodykitą, kurį stengsimės išlaikyti originalių M4 Competition formomis. Tai
mūsų tikslas yra pasidaryti stiklo audinio formas ateityje, kurias bus galima naudoti kevlaro, karbono ar stiklo audinio gaminiais. Ir kaip matome, šis galinis buferis, jisai iš savęs, iš prigimties atrodo jau pasakiškai ir tikslas yra tas uždėti apatinius splitterius, kurie šiek tiek paplatins automobilį, minimalius buferio fenderius ir nuimsime formas nuo visiškai pilno originalaus principo buferio, kuris taps iš 10 detalių viena didelė dalimi. Ši mašina mano planuose turėtų pasibaigti kitų metų sezono drifto pradžioje ir šis automobilis nėra tas, kurį norėsiu padaryti patį greičiausią, patį geriausią, bet labai norėčiau jį padaryti geresnį negu pagamino praeitais metais Red Bull komanda. Pagrindinis tikslas šio projekto yra tai, kad žmonės pamatytų, ką mes veikiame ir labai noriu parodyti savo mūsų komandos gebėjimus ir ką mes galime padaryti. Tai reiškia, stengsimės kuo daugiau rodyti žmonėm informacijos, kaip šitas buildas visas gimsta ir sekit mumis Instagram platformoje, Facebook'e ir susitiksim kitoje serijoje.